Labas, taigi turiu džiugių naujienų, Trading212 platforma vėl paleido trumpą apie mėnesį laiko trunkančią akciją, kai kiekvienas ten dalyvaujantis investuotas gali pakviesti 5 draugus ir tokiu būdu tam kiekvienam draugui padovanoti, tokiu būdu per referalinę nuorodą, kurie registruosis, po vieną akciją dovanų. Taip pat ir aš gausiu po vieną akciją dovanų už kiekvieną pakviestą draugą. Taigi, šios akcijos metu galiu užsidirbti, tiesiai išviesiai sakant, 5 akcijas, kurių vertė nuo 8 iki 100 dolerių. Tai priklausys jau atsitiktinė tvarka, kokią akciją man už kurį dalyvį pasiūlys sistema. O taip pat puikiai proga 5 draugam gauti po vieną akciją. Bet yra ne tas blogiausia, kad geriausia ir tai, kad jūs, kai užsiregistruosit, gausit už tai, kad užsiregistravot per mane vieną akciją, jūs irgi taip pat galėsit dar spėt per mėnesį laiko pakviesti irgi po 5 draugus. Taigi, visai toks neblogas startas gauti užsiregistruojant vieną akciją ir dar pakvietus draugus, tai iš viso, bendroj sumoj, galite per mėnesį laiko į savo portfelį įsidėti nemokamai 6 akcijas ir taip papildyti paradinančio investuotojo portfelį. Todėl siūlau, jeigu dar kas neinvestuoja, bet domitės ir nežinot, kokią platformą pasirinkti, tai pradžiai tikrai galiu pabandyti pasiūlyti ir paprašyti jūsų užsiregistruoti per mano pateiktą nuorodą ir pasinaudot puikių tokių pasiūlymų, kuris, kaip minėjau, veiks labai ribotą laiką. Trading212 platformoje mokesčių praktiškai jokių beveik nėra, todėl labai iš tikrųjų yra portfelio išlaikymas labai pigus, labai ten mažas mokestėlis yra valiutų konvertavimo ir panašiai kaip ir kad akcijas, todėl iš tikrųjų nėra tokių kažkokių mėnesinių didelių mokesčių užslėptų ir panašiai, tai realiai nieko jūs beveik toj platformai laikat akcijas ir didelių sumų nesumokate. Todėl tikrai pradžiai, kas norit pradėti, išbandyti, pasižiūrėti ir nenorit kažkokių rimtesnių platformų, kur taiko biškai didesnius mokesčius, tai tikrai kaip pradedančiam galima išbandyti 212 platformą. Kaip sakė, nerekomenduoju, aš irgi ten pulti iš kart tūkstančiais kažkais laikyti, bet jeigu ten įsidėti kokį 200 eurų ir pasibandyti, tai kaip ir siūlyčiau pasinaudoti mano nuorodą ir pasinaudoti tokią akciją. Taigi, spaudžiam laiką, spaudžiam prenumeruoti kanalą ir stebim, kaip auga mano portfelis. Taip pat, jeigu pavyks man surinkti 5, kaip sakant, pakviestus draugus, gausiu akcijų, aš būtinai savo video sukursiu ir parodysiu, kokias gi man Trading212 platforma davė akcijas už pakviestus draugus. Taigi, spaudžiam ir registruojamės. Iki!